smagu, kad laimėjom pirmą kartą savo žiūrovų akivaizdoje ir, kaip ir sakė, tos rungtynės buvo klampios tokios, jie propaguoja tokį krepšinį ir... Bet gerai, kad laimėjom ir manau, kad jį laimėjo pergalės priežastis buvo gynyba. Gerai gynimės, manau, kad ir aišku prametėm tokių dėkingų metimų iš pokrepšio, bet svarbiausia, kad laimėjom ir pasiėmėm tą tašką. Iš tikrųjų, stengiamės kaip tik po praeitų blogų rungtynių atsipalaiduoti ir kaip tik mes tas blogas mintis į šoną ir mažiau nervuotis, o daugiau žaisti. Tai ir bandėm padaryti. Matot, jeigu žaidi protingą puolimą ir surandi žmogų laisvą, kuris yra geriausiai padėti, tai anksčiau ir vėliau vis tiek turim įmesti. Kaip ir tikėjomės, buvo sunkios varžybos, bet mums svarbiausiai buvo atsigaut po to Panathinaikos varžybų. Manau, neblogos buvo varžybos, aišku, darėm tokių daug klaidų, kurios mums neleido nuo jų atsiplėšti per daug, bet manau, kad tikrai kovėmės neblogai ir galė to įrodim savo pranašų. Žinoma, kad buvo svarbi, plius mes žinom, kad dabar tų pergalių reikia kaip oro. Davė ir pasitikėjimą, manau, tiek pat ir lentelį gal pakilsim, taip kad visokariopiai jiems buvo labai svarbi. You know, it was a good game, you know, good bounce back win in terms of, you know, our last game in Greece was embarrassing for everybody, for us, for the coaches, for the fans. So we just wanted to, you know, show people that, you know, that was not us, you know, over there, and just come out with energy, and I felt like we did a pretty good job today. You know, I felt like, you know, I just came out with a lot of energy, you know. The other guys, you know, everybody came out with a lot of energy, and the coaches kept on preaching all week that, you know, just play hard and play tough, and, you know, everything's going to come. So, you know, I was playing with energy. I got a few open shots, a few good looks. Got a few good looks from my teammates, and, you know, it was just a fun game.